that game show where we are right now. It show what we did pre-season. We are far away from that level what you want. I can say that we miss that kind of opponent during the pre-season. And right now what we show, like, you know, it's obvious that we must work a lot if you want to be competitive, if you want to be close to our goals. So that game was, like, I can say, only good thing if something is good that we win. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris sakė, kad šitos rungtynės parodė, kur komanda yra šiuo metu. Treneris sakė, dar esame labai toli nuo to lygio, kuriame norim būti. Pasigedam tokių varžovų pasiruošimo sezonui metu. Akivaizdu, kad turim daug dirbti, jeigu norim pasiekti savo tikslus. Ir vienintelis geras dalykas dabar yra tai, kad pavyko iškovoti pergalę. Coach, what is your opinion? Are you satisfied with the roster? Which did you manage to pick the roster for during the summer? Yes, I mean, roster is okay, but how we play together is not okay. So this is two different things. So I think that we sign good players, that we sign what we want, but how we play, like, it's other story. But, so that's my job to fix. And right now, like I said, that game was like very bad for us. Lack of responsibility, individual responsibility, some lack of focus, so a lot of things that we must, how to say, throw out from our game. Klausimas buvo apie, ar treneris patenkintas komandos komplektacija. Treneris sakė, taip, esu patenkintas sudėtim, bet kol kas dar nesu patenkintas to, kaip žaidžiam. Pasirašėm gerų žaidėjus, bet šitos rungtynės buvo blogos, mums trūko sukaupimo, trūko kitų dalykų. Ir treneris sakė, kad dabar pagrindinis jo darbas yra viskas tvarkyti. What is Justin Briggs' situation? No, I'm not good. Last practice before the game yesterday, he can say he has about bond broke that broke that bond, and we are waiting on Monday more details about that. Klausimas buvo apie Justino Briggso traumą. Treneris sakė, kad Briggso situacija nėra gera. Paskutinį treniruotį vakar žaidėjų lūžo kaulas ir dabar komanda laukia pirmadienio dėl išsamesnės informacijos. Jeigu atvirai, tai galima sakyti patenkintas rungtynė. Negali pasakyti, kaip sakant, treneris negali niekada pasakyti, kad pavyzdžiui, nu, pralaimėjo patenkintas, bet kaip mes žaidėm pasiruošimajam etape, tas rungtynės daugelį trūko tų žaidėjų, tai sakau, turėjom šią savaitę tokias, jeigu rimtas, dvi treniruotės. Ir man ir pačiam tai buvo, nežinau, ar mes šitaip gerai žaidėm, ar Panevėžys truputį. Jūs gerai, tai treneris gerai vadovavo. Labai ačiū, tai visumoje tai galiu pasakyti, tikrai vyrai skyrus ten tokias klaidas, kur net taktinės, kur reikėjo žingsnį padėti, ten prasileidom tų taškų tokių lengvų, bet visumoje kabinomės iki galo, tai aš sakau, aš tikrai labai patenkintas, ačiū vyram, tikrai kovojo gynyboj, negaliu pasakyti, kad, kai žinot, būna, baigėsi rungtynės ir negali nieko išskirti ir sakyti, nu, buvo viskas labai blogai, tikrai nebuvo viskas blogai, blogai buvo tik tai rungtynių pradžia, kai mes per 7 minutės padarom gal 9 klaidas. Tai va čia yra, čia blogai. O kodėl tiek daug klaidų, ar kamuolys slidus, ar kitas priežastis? Manau vienas dalykas. Treniruočių procese, kai buvo žmonės traumuoti, kai realiai žaisdavom, gynyboj statydavom daugiausia vaikus, kurie žaisdavo stepautą tą patį. Nu ir suprantat, kai tu žaidi, kai nėra tokio agresyvumo, atrodo, treniruotėse viskas išeina. Aš ir sakiau šiandien. Bet kai ateina komanda, kuri žaidžia gynyboje griežtai, tai dalykai pasirodo. Ar buvo toks nurodymas atakuoti Mantą Rupštavičių, nes žiūrint ir komentuojant rungtynes, tai mes, atrodė, jog... Nu, mes Sebeckiui sakydavom truputį, matot, jeigu atvirai, ten ir šitas truputį ir mūsų didžiai
norėjau, bet, nu, manau, nėra jie ten tokie, pas mumi neturim tokio labai gerai, gero centruotojo, tai šiai minutėje, tai gal netgi Sebeckis, tai yra žmogus, kuris taip gali tuo kūnu užeiti viską, nes nu, tu, Sebeckis vis tiek, ne Sebeckis, o Rupštavičius vis tiek, kaip bebūtų, jis nėra tokio gero kūno, tik tai, sakau, šiandien mes buvom ir ketvirtą numerį pasiruošę, tai, bet nu, vis tiek jie komanda ruošiasi, keitė tas gynybas, sugalvoja, ne viskas išeina. Prieš rungtynės turbūt kokią valandą ar pusvalandį išėjo naujieną, kad atvažiuoja AJ English žaidėjas, kaip suprantu, iš Lenkijos lygos, gal keletą žodžių, kodėl pasirinkot, ką duos ir apie žaidėją. Tikrai, nu tai jeigu atskiris. Esmėje, žinot, mumis stabdė, mes ir anksčiau norėjom stabdė, kad jis tų rungtynių mažai žaisdavo, bet aš skambinau Sirvydžiui, tai nu, jis realiai sakė, nu realiai žmogus, kur ištraukė gal netgi komandą, kad nebūtų paskutinė, to septynios rungtynėje žiūrint, nu esmė, kad žmogus, mes neturim realiai tokio žmogaus, kad atakuotų, kai būdavo, jis apie 5 asistus turi, tikrai žmogus mato aikštę. Ir esmė, jeigu laisvą paliksi, jis tikrai atakuoja. Tai manau, mūsų komandoj, jeigu dabar išimant mūsų snaiperį Sebeckį, tai neliktų, kas labai atakuoja. Ką jūs, žinot, aš sakau, šiandien man, kas vat, mums neišėdavo draugiškose rungtynėse, šiandien nemažai išėjo tokių dalykų, ką mes po minutės darydavau. Paėmė minutę, susitari, ką jūs laisvas įsimeta, ką jūs laisvas įdeda. Va šitį dalyką jau mane kažkiek mano, kaip sakant, viduj duoda džiaugsmo. Ir aš tikiu, kad mes po truputį, manau, suvažiuosim. Turit vieną stiprų centrą Staniulis, Zdanavičius, daugiau ketvirtas numeris, aišku, pažaidžia centru. Ar klubas turi pinigų, tarkim, dar vienam centrui? Ne, iš karto ne. Esmės, Zdanavičius nus nėra, kaip tu sakai, ketvirtas, kai ketvirtas, jis, aš manau, vis tiek jis perlėtas. Esmė, šiandien buvo tos rungtynės, po krepšių jam sunku, o jis vis tiek daugiau toks popina, meta tritaškus. Tai, nu, kaip sakant, šiandien pirmos rungtynės žaidėjai tokie užsivedę, tų minučių paėmėm, tikrai matėsi žmonių, kad truputį pavargę, bet nebuvo taip, kad išdusė. Esmė, da, kol nėra KMT, mes šiandien savo galėjom leisti tą dalyką. Kaip sakant, žaisti su tai žaidėjais, kažkiek kitiem daug Sebeckiui mažiau palisėti. Jau klubas neturi pinigų, ar treneris ieškos rėmėjų, kaip tu darė, tarkim, Prienų komandą? Tai jis visą gyvenimą ieško, ar tau naujieną čia? Ne, bet mažiekiu vis tiek aklimatizacija Žemaitijoje ar pamok... Labai viskas gerai Žemaitijoje. Ar pramokot trenerį Žemaitiškai? Kai kurie žmonės jau mane telefonų nekelia, nežino, kad pinigų prašysiu, tai aš, klausyk, nu, pas mane gyvenime, manau, tokia paskirtis yra treneris ir mes matome, jeigu norim, jeigu trūksta, norim žaidėjo, tai mes ieškom visi kartu tą bendrą darbą darom ir šaunolis prezidentas tikrai daug deda, pergyvena trūkumas pinigų, viską tarėmės. Viskas gerai. Čia klubo prezidentas ar Lietuvos? Aišku.